Kovingumas kartais sukiršina ir šeimas, bet kiekvienas lietuvis jaučia bent menkiausią simpatiją šiaurės kaimynams. Kiekvienas žino, ką reiškia bralis, slaps, liepaja ir basketballs. Šie keturi žodžiai te palinki sėkmės nušvilptam NBA naujokų biržos metu. Ta pati jūra, tas pats mentalitetas ir ta pati giminė. Latvijos krepšinio perlas Kristapas Porzingis. Naktį į sausio 16-osios į 17-ą, 3 valandą, Memphio Grizzlies prieš New York Knicks, tiesiogiai, tik per Sport 1 ir Sport 1 HD televizijas.